Sveiki visi, labas Mo. Labas. Tai ką darysime šiandien, Mo? Nugi aš tave šiandien ir pamokysiu, kaip reikia pasidaryti kiaulienos nugarinės kepsnius. Ir ką jums reikės padaryti? Pirmiausiai nugarinės paimsim, džiūvėsėliai, kiaušinis, pipirai, o čia kepsnių prieskoniai ir aliejaus kepimui. Pirmiausiai mėsytę išdaužysime. Išdaužome mėsgalį. O baladojus šitus lėkštis man. Išdaužome mėsgalį. Tuomet kitą pusę. Nedaužyk. Nu ką čia paslėpus turi? O, sriuba. Sriuba pieniška. O kodėl neparodai žiūrovam, kaip sriubą daryti? Pasidarysim patys. Čia visai Tai reikės jau rodyti. Visai nesunku. Mėsa išmušta, užberiame druskos, pipirų ir kepsnių prieskonių. Prieskoniais birename abi pusės. Šiek tiek įbirename druskos, o dabar išplaksime. Įkaitiname keptuvę, šiek tiek įpilame aliejaus. Kiaušinis suplaktas. Nu pasakok, Mo, kaip čia dabar tą mėsgalį daryti. Na šitai pameriksi į kiaušinį. Abi pusės. Ir į džiūvėsėlį. Visai čia nesunku. Ir dedame į keptuvę. Ir kiek laiko maždaug kepti? Labai greitai čia iškeps. Nes labai jis plonas. Plonas, Romutė, tik daugiais. Gerai. Greitai ir iškepa. Kepsniukai kepa. Va, apėkėm. Viena pusė apkepė, apkepė. Kepsniukai iškepė, ką įdedame bulvių. Bet čia aišku galima pasirinkti, ką tik nori. Bulvių košė, ryžių gali, ką tik nori. Mėsgalį įsiliekštę. Prašom. Ačiū. Prašom. Štai kaip atrodo. Ir dabar pagalimas. Įsipylė padažų, ne? Nusipyliau. Čia aišku tikrai tas padažas, kaip jūs mėgstate, aš tai... Mėgstu, ne? Kartais mėgstu padažus, taip. Tai tikrai labai skanus mėsgalys. Ačiū, Mo, kad pagaminai taip skaniai. Gerai, prašom. Nu. Galėsiu pamokyti savo sužadėtinę. Gerai. Ką norėtum perduot žiūrovams? Nieko. Sveikatos ir gražaus pavasario. Ir skanaus Pietų. maisto. Jo, skanaus maisto. Ačiū, žiūrovai. Ir iki. Dabar man pagaminai, dabar kitiems žmonėms gamini. Taip, dar kiti ateis valgyti. Jūs čia visą dieną užimta. Taip, Romai. Man šiaip. Eikit jūs visi.